Ketvirtadienio infostudijoje matysite, vis dar ieškoma būdų, kaip paprasčiau ir greičiau būtų galima atspausdinti galimybių pasą. Švietimo sistemos atstovai dalijosi mintimis apie neįprastų situacijų valdymą. Dizainerio šedevras varinis gaidys bulvare stūkso jau virš 40 metų ir vis dar patraukia praeivių dėmesį. Labas vakaras, kviečiu susipažinti su ketvirtadienio Šiaulių apskrities naujienomis. Kasdien galimybių pasą išsiima vis daugiau asmenų, ypač rajonuose ar mažesnėse savivaldybėse žmonės nori atspausdinto galimybių paso, mat nesinaudoja išmaniosiomis technologijomis. Pasak ekonomikos ir inovacijų ministrės Aušrinės Armonaitės, kol kas sklandžiai bendradarbiaujama tik su registrų centru, bet vis augantis klientų skaičius reikalauja ieškoti ir kitų galimybių gauti pasą. Vienu ar kitu būdu galimybių pasą kasdien išsiima vis daugiau žmonių. Artėjant rugsėjo 13-ąjį prie registrų centro fizinių padalinių susidarė eilės, mat asmenys norintys atsispausdinti savo galimybių pasą suskubo tą padaryti iki rudens. Srautas yra padidėjęs ir tą liudija skaičiai, kai mes turėjome rugpjūčio pradžioje galbūt per dieną visoje Lietuvoje išduodamų iki 1500 galimybių pasų, tai visą praėjusią savaitę vidurkis perkopė 3000. Vakar skaičius visos dienos buvo netgi perkopęs 5000, tai natūralu, kad tas susidomėjimas yra įsauga. Nors galimybių pasas ir jų išdavimas žmogui nekainuoja nieko, vis tik valstybei tai atseikės pinigų. Šiuo metu yra darbuotojai, kurie yra atitraukti nuo kitų darbų ir natūralu, kad tai tarsi vidiniai registrų centro kaštai, bet tai kainuoja ir mes vertinsim tą kainą. Dabar programėlė buvo sukurta 2 metam naudojimui, tuo metu labai valstybei reikėjo verslo privačios iniciatyvos pagalbos ir įmonė Wix, kuri visame pasaulyje veikia, sutiko šitą programėlę sukurti. Tai kol kas kaštai yra tokie, realiai registrų centras. Šiuo metu ekonomikos ir inovacijų ministerija svarsto įvairius variantus, kaip dar galima būtų gauti galimybių pasus. Tiesa, kol kas ne vienas jų dar nėra patvirtintas. Mes darome viską, kad tokių įstaigų būtų daugiau. Pavyzdžiui, vaistinės. Tai yra keletas sveikatos ministerijos teisės aktų, kurie turi būti pakeisti. Ir aš tikiuosi, kad gerai išvystytas vaistinių tinklas galėtų būti irgi prieinamas galimybių pasui atsispausdinti, viso labo parodžius savo asmens dokumentą. Dabar yra biurokratiniai niuansai dėl atsiuntimo į namus, nes reikia sutikimo, popierių visokių. Aš labai paprastai jums sakau, tai mūsų tikslas yra dabar, kad kuo greičiau žmonės galėtų gauti pasus. Artėjant rugsėjui žmonės suskubo išsiimti ir atsispausdinti savo galimybių pasų, tačiau šie galios tik 2 mėnesius nuo išdavimo datos. Pasak Aušrinės Armonaitės, kol kas dar neverta svarstyti apie kitą etapą, kai visi privalės prasitęsti galimybių pasą. Mat ateityje galime turėti 3 skirtingus scenarijus, nuo kurių viskas gali pasikeisti. Gali atsirasti 3. vakcinos dozė, taip pat gali ženkliai sumažėti arba padaugėti naujų atvejų. Tuomet reikalavimai šalyje gali pasikeisti. Artėjantys mokslo metai neramina švietimo bendruomenė. Klausimų daug, o atsakymų dėja mažai. Tad šiandien pasidalinti mintimis apie neįprastų situacijų valdymą bei įvairias transformacijas švietimiečiai rinkosi į forumą. Nauji gyvenimo iššūkiai, norime to ar ne, diktuoja būtinybę transformacijoms. Viena tokių pokyčių vedlių – švietimo sistema. Tačiau net ir čia nežinomųjų itin daug. Tad švietimo atstovai susibūrė draugė diskusijai apie sistemos pertvarką bei jos perspektyvas. Šiandien mes kalbame apie formas kitokias, kokias, sakykime, jau susidūrėme su to visu kontekstu, kuris buvo pandemijos akistatoje ir visos tos patirtys parodė, kad tiesiog padidino pagreitį persitvarkyti švietimui. Gal mes dar būtumėm ir užtrukę laike, tačiau gyvenimas pats natūraliai privertė keistis. Pirmiausia, nuo Editos Minkuvienės būtina išskirti technologijas, kurios kaip viesulas įsiveržė į ugdymo procesą. Tikrai buvo sudėtingi praėję mokslo metai, ypatingai pedagogų bendruomeniai, nes reikėjo visai pedagogų bendruomeniai pertransformuoti, pertvarkyti ne tik tais ugdymo procesą, bet visų pirma pertvarkyti ir savo mąstymą, savo, sakykime, kryptį veikimo, kaip ugdyti vaikus ir to pačiu mokyti vaikus, ir vaikams reikėjo taip pat persitvarkyti, vien tai, kad pereiti į kitą aplinką ir mokytis kitoje aplinkoje, kuri nėra mokyklos aplinka, kuri nėra švietimo įstaigos aplinka, tai yra tikrai buvo iššūkis. Esant tokiai ekstremaliai situacijai, natūralu, kad ir lyderio sąvoka šiandien suprantama visai kitaip. Anot Gintauto Mažeikio, vadovai turi demonstruoti ne tik lankstumą, bet ir kitas savybės.
Paprastai, kai kalbama Lietuvoje lyderių metas, lyderių laikas, įsivaizduojama, kad tai lyderystė yra gėris. Ne, šį kartą aš norėjau parodyti, kad lyderystė yra lygiai taip pat gali būti ir blogis. Kaip demokratija yra gėris, o anarchija ir masių valdžia gali būti blogis. Arba, pavyzdžiui, kada sakoma, yra aristokratija, tai yra elitų valdymas gėris, bet kada virsta oligarchų savivalė, tampa blogiu. Taip ir lyderystė yra lazda su dviem galais, kada vienu atveju jie mums padeda siekti geresnių rezultatų, o kitu atveju slopina kitus asmenys, neleidžia parodyti jiems kompetencijų ir neįgalina jų kūrybingumo ar kritinio mąstymo. Nuo to tarpo patys vadovai sako, kad šiandien jų nebestebina nei nuolat besikeičianti situacija, nei poreikis į sprendimus reaguoti žaibiškai. Ir nors nerimo yra, laukiančių iššūkių nebesibaiminantis nei jie patys, nei ugdymo įstaigų bendruomenė. Visada yra turbūt šiek tiek baisu ir mokslo metai, kai prasideda, nu, vis tiek tuos atsiranda kažkokie nerimai, kaip čia bus. Šiemet ypatingai, kai neaiški situacija, iš tikrųjų čia nieko negali prognozuoti, kas čia bus už 2 savaičių. Turėjom pernai metais labai tikrai didelius iššūkius. Tai, ką žinau, prisitaikysim. Iš tikrųjų, mokytojai pakankamai greitai prisitaikantis ir aš manau, kad tie kokie iššūkiai beišlystų, nes iš tikrųjų kartais tokių net nesugalvoji, kad čia galėtų. Kas nors prieš 2 metus būtų pasakę, kad čia suvarys kažkada visus į namus ir bijosim į gatvę išlyst, kaip buvo prieš metus laiko. Tai būčiau turbūt juokęsis, dabar jau turbūt nieko nenustepsiu. Tai aš manau, kad kokie be būtų iššūkiai, mes su jais susitvarkysim. Belieka švietimo atstovams tik palinkėti sėkmės, nes pokyčių ko gero ir ateityje bus labai daug. Artėjant mokslo metų pradžiai vis daugiau nežinomųjų dėl mokymosi ir nors Radviliškio rajone dauguma pedagogų pasiskiepija, didžiausias iššūkis, kaip užtikrinti saugias sąlygas moksleiviams. Kas neramina ir kokie namų darbai atliekami, pasakoja švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėjas Laisvūnas Vaičiūnas. Šitie metai iš tiesų išskirtiniai. Nes jeigu lygintumėm, kad ir su pernykščiu rugsėjų, jau lyg ir turėjom kažkokią praktiką ir to ruošimosi po karantino įvedimą. Tačiau šitie metai kitokie, nes didžioji dauguma mokinių visus metus nebuvo mokykloje. Tai maža to, kad galvojam, kaip čia apsisaugoti, kaip čia reguliuoti srautus, kaip čia ką, bet galvojam, kad labai didelis iššūkis bus tiesiog pačio fakto grįžimo į mokyklas ir mokinimosi iš naujo bendrauti, komunikuoti, priprasti iš naujo prie tos nusistovėjusios tvarkos, prie to kontaktinio ugdymo. Tai čia iš tikrųjų mokyklų bendruomenių laukia labai didelis iššūkis. Na ir mes tikrai pasikliaujam mokyklų vadovų išmintimi ir viliamės, kad viskas bus gerai. Na, o tie techniniai dalykai, tai, žinoma, irgi labai svarbus ir iš tiesų viso keriopais būdais, visaip įmanomais būdais stengiamės skatinti, kad mokyklų bendruomenių nariai, tai yra mokytojai, mokiniai, tėveliai, kiek įmanoma, sparčiau skiepytųsi. Ir planuojame, kaip atlikti ir kokį testavimo būdą pasirinkti. Manom, kad galbūt patogiausias būtų antigenų testas. Tai yra savikontrolės testas, bet čia reikėtų dar šiek tiek padirbėti su visuomenės sveikatos biuru, pasišnekėti, kad iš tikrųjų darbuotojai būtų apmokyti ir tas testavimas momentas, akcentas būtų sklandus ir dėl jo nekiltų kažkokių tai nesutarimų, prieštaravimų ir panašiai. Bet manom, kad tikrai dėl tų techninių dalykų turim patirtį ir viskas bus gerai. Tikrai galvojam, kaip čia savivaldybei pačiai prisidėti prie to hibridinio mokymo įgalinimo. Tai yra galbūt savivaldybė galėtų kažkiek tai pinigėlių skirti ir investuoti į kamerų įsigijimą. Na, ta prasme, turėtų savo indėlį, nes to pažadėto hibridinių klasių iš ministerijos kol kas dar nėra ir dar tenka laukti. Šių metų valstybės biudžete lėšos spalį vyksiantiems Kelmės rajono mero rinkimams organizuoti nebuvo numatytos. Nepaisant to, vyriausybė nusprendė vyriausiai rinkimo komisijai skirti beveik 190 000 eurų.
Vyriausybė nusprendė skirti valstybės vardu paskolintus 189 400 eurų vyriausiai rinkimų komisijai, organizuojančiai Kelmės rajono mero rinkimus. Kaip teigiama Finansų ministerijos parengtame projekte, spalio mėnesį vykstantiems Kelmės rajono mero rinkimams organizuoti ir vykdyti lėšos šių metų valstybės biudžete nebuvo numatytos. Ministrų kabinetui pritarus, lėšos būtų skiriamos Kelmės rajono savivaldybės ir apylinkių rinkimų komisijos narių ir darbuotojų darbo užmokesčiui apmokėti. Visiems puikiai žinomas nuo 8 dešimtmečio bulvare stovintis laikrodžio gaidys per tiek metų beveik nepasikeitė. Žmonės iki pačiol gaidžio laikrodžio aikštę laiko susitikimų ir pasimatymų vieta. Turbūt neatsirastų nei vieno šiauliečio, kuris nežinotų visiems puikiai pažįstamos frazės susitikime prie gaidžio. Žymusis laikrodžio sargybinis Varinis gaidys Vilniaus gatvėje buvo pastatytas 1975 metais. Tiesa, iki to miesto įžymybė patyrė tam tikrų nesklandumų, o šio kūrinio autorius Vilius Puronas statybos nuotykius prisimena lyg tai būtų nutikę vakar. Pasirodo toj vietoj, kur numatėm, yra požeminis bunkeris. Karo metui suprojektuotas tam, kad mes šiauliečiai slėptumėmės, kada bombos krenta iš aukščiau. Vyliaus įkrysim, pavažiuok į šoną. O štai prasidėjo gamyba. Ir vėl atsirado daugybė dalykų. Pirmas dalykas – gaidys negražus. Nors ačiū Dievui, kad aš jį buvau padaręs iš kartono ir iš vario jį atlikinėjo kai kurie miesto metalų užsimančiom įmonėm specialistai. Anksčiau sparnuotas laiko sargybinis atliko daug funkcijų. Jis ir plasnojo sparnais, gėdojo ir nuo vėjo sukiojosi. Laikui bėgant laikrodžio gaidys tarsi paseno ir dabar tik sukiojasi pagautas vėjo. Kūrinėlis vėl ne bet koks. Čia buvo numatyta, kad jis ir sparnais plasnos, ir nuo vėjo sukiosis. Ir dar ne visai. Jis turėjo ir dainuoti. Bet su tuo plasnojimu įvyko įdomus dalykas. Pasirodo, idėja buvo gera, bet tais laikais nei vežimėlių, nei visokių ten mechanizmų būdavo ir teko iš namų atsinešti šaldytuvo tuos visokius mechanizmus ir kaip ne kaip. Vienas iš pirmųjų kinematinių Lietuvoj skulptūrų tai buvo būtent šičio gaidžio plasnojimas. Autoriaus teigimu buvo sudėtinga susidoroti su struktūros dydžiu. Ši situacija pakrypo netikėta linkme. Prisimenu, kad viduj buvo dirbamas ceche ir šitas kūrinys, kai buvo jau pagamintas, stop, negalima jo išvežti laukan, todėl kad durys siauros, o kūrinys didžiulis. Ir mačiau, kaip keista man buvo dar jaunam vyrukui, kaip vyrai ne tik, kad duris atidarė, bet ir išmušė šonuose skylės. 46 metus bulvarės tūkstantis laikrodžio gaidys tapo populiariu ne tik šiauliečių, bet ir miesto svečių traukos objektų. Čia iki šiol susitinka draugai, giminaičiai ir žinoma porelės. Netrukus kriminalai, sportas ir sinoptikų prognozė artėjančiai parai. Šiandien tai viskas, ką jums parengėme. Pasimatysime rytoj, tuo pačiu metu. Gražaus visiems vakaro. Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl vagystės ir prašo visuomenės pagalbos atpažįstant vyriškį, kuris gali turėti tyrimui reikšmingos informacijos. Asmenis atpažinusius nuotraukose užfiksuotą vyrą prašome susisiekti nurodytais telefonais arba elektroniniais paštais. Iš vyriausiojo Šiaulių Gintros komandos trenerio posto pasitraukė Rimantas Viktoravičius. Dabar vyriausiojo trenerio pareigas iki šio sezono pabaigos eis asistentų dirbęs Darius Jankauskas. UEFA moterų čempionių lygoje šį sezoną komanda pasirodymą jau baigė, bet tęsė kovas Lietuvos moterų futbolo A lygos pirmenybėse. Vadovaujant Rimantui Viktoravičiui, ekipa 17 kartų tapo Lietuvos A lygos čempione, 12 kartų taurės laimėtoje ir 6 sykius iškovojo Baltijos lygos taurę.
Justina Mikulskytė tapo antros vietos dvejetų varžybų laimėtoja. Ispanijoje ITF moterų serijos turnyre Justina su ispane porininke Karilo Marin tvirtai žengusios titulo link, tik finale buvo sustabdytos antros pagal stiprumą turnyro poros, tad turėjo tenkintis sidabro medaliais. Penktadienį vyraus panašūs orai. Artimiausia naktis numatoma debesuota, daug kur gali gausiai palyti. Termometro stulpeliai rodys plus 11, plus 13 laipsnių, pūs vidutinio stiprumo vėjas iš pietryčių. Penktadienio rytas išauš gerokai apniukęs, sulauksime ir lietaus. Antroje dienos pusėje dangus pragiedrės, kritulių beveik nebesulauksime. Oro temperatūra išils iki plus 18, plus 20 laipsnių. Tiesa, Pakruojyje gali sušilti ir iki 21 laipsnio šilumos. Nepastovios krypties vėjas pūs 3-4 metrų per sekundę greičiu.